Apie Arūną Visocką nedėti vaizdelių į viešumą negalima, nes šis jaunas ūkininkas laiko mamą, jai greitai bus 92 metai, laiko žiauriomis sąlygomis. Kuri mažai vaikšto su lazda. Tai yra žiaurus elgesys su žmogumi. Žmogaus teisių konvencijoje parašyta, kad žmogaus kankinti negalima, o jis mano mamą labai žiauriai kankina, laiko žiauriomis sąlygomis, pažeidžia mano mamos teisę į orų gyvenimą, nes naudojasi mamos žeme ir nemoka pinigų. Aš Arūnui sakiau, kad už tą melą kad reikalavau prižiūrėti mamą jo, už šitą melą aš tau niekada neatleisiu. Bet patikėk, aš tau ir už kitus melus niekada neatleisiu. Dabar yra antras melas. Arūnas parodymų metu meluoja. Taigi, apie tuos parodymus rašo Arūnas Kaknevičius, vyriausias tyrėjas. Vyriausiam tyrėjui, kalbant su Arūnu Visocku, jis kalbėjo su Visocku ir Visockas davė tokius parodymus. Bet kodėl šis žmogus nepaskambino ir nekalbėjo su manimi ir neklausė jokių parodymų. Taigi, dabar pasakysiu, ką jis melavo. Pokalbio metu Arūnas Visockas nurodė, kad 2020 metais balandžio 7 dieną sudarė žemės panaudos sutartį su Stanislava Aleškevičiene. Aš jums parodysiu sutartį. Mano mama su Arūnu Visocku niekada nesudarė panaudos sutarties. Taigi, Arūnas surašė panaudos sutartį, bet kadangi mama dėl sveikatos problemų negalėjo pasirašyti, vardo parašyti ir pavardės, taigi ši sutartis, aš jums įrodau, yra negaliojanti. Ir advokatė sakė, jeigu sutartis yra negaliojanti, be parašo, pavardės, vardo, tai reiškia, tavo mama su Arūnu Visocku nesudarė panaudos sutarties. Ir kad svarbiausia, ši panaudos sutartis, negaliojanti sutartis, yra ir pas vyriausią tyrėją Aidą Kaknevičių. Ir jis gerai mato, kad sutartis yra be mamos parašo, vardo, pavardės. Yra sutartis negaliojanti. Tai reiškia, kad mama nesudarė panaudos sutarties. Bet va tą melą skleisti Aidas Kaknevičius leidžia ir sakyti Arūnui Visockui, kad sudarė sutartį tais metais. Taigi aš jums parodau. Sutartis yra negaliojanti be pavardės, be parašo ir ši sutartis neįregistruota į registrų centrą. Jinai negali būti įregistruota.
Jeigu jinai yra negaliojanti, reiškia nepasirašė šios sutarties mama su Arūnu. O ką jis dar? Antras melas yra tai, kad noriu parodyti, vaizdeliai bus neilgi, bet daug melo, į kiekvieną vaizdelį įdėsiu po kelis melus Visocko. Tai, kad sutartis pasirašyta 10 metų ir sutartis sudaryta laisva valia. Matot, koks jis melagis? Ar matot, koks jis melagis? Ir tai melą leidžia skleisti vyriausias tyrėjas Aidas Kaknevičius. Aš labai norėčiau paklausti viršininko Alvydo Jurgelevičiaus, už ką šitam vyriausiam tyrėjui mokami pinigai? Už melą? Ar už melą? Šis žmogus, Aidas Kaknevičius, vyriausias tyrėjas, prisideda prie Visocko Arūno. Tai, kad pažeidžia mano mamos teisę į orų gyvenimą melu. Taigi, vyriausias tyrėjas labai didelę žalą daro mano mamai. Pažeidžia mamos teisę į orų gyvenimą. Jis daro labai didelę žalą. Taigi, kiti melai bus kituose vaizdeliuose.